Ana. Atvykau į Alliance stovyklą, nes norėjau atrasti save, išmokti daugiau apie save ir suprasti, kokie yra mano siekiai iš tikrųjų gyvenime. Tiesiog pati atsakyti sau, arba kad man padėtų atsakyti į mano esminius gyvenimiškus klausimus, kurie man iškyla. Tuo pačiu, kadangi aš jau iš anksčiau girdėjau apie patį Alliance'ą, man buvo aktualu kažkiek sužinoti apie tai, kiek galbūt vertingos būtų pamokas įsigyti ir ką aš norėčiau išmokti. Vėl mano pagrindinis tikslas buvo tikrai toks ir aš manau, kad aš tą pasiekiau, jau netgi šiandien turbūt galiu tą pasakyti, nes daug gavau atsakymų pati sau, kiek klausiau savęs ir stengiausi išsikelti savo tikslus. Super, Ana, žinau, kad tu šitoj stovykloj jau gavai kažkokių dovanų. Taip, man labai pasisekė. Nežinau, ar sudėliojo tai visą tą, kad taip turėjo įvykti, nes mano norai su mano pasiekimais ir laimėm susidėliojo. Bet aš laimėjau 400 eurų nuolaidą. Valiau. Taip, prieš tai buvau įsigijus jau su 50% saviugdos, todėl žinojau, kad noriu dar ir man turbūt atsintė tą dovaną. Labai džiaugiuosi. Super. O kodėl rekomenduotum vat, būtent stovyklą, būtent vat, šitą aplinką žmonių ir tos Jevgenijaus mokymus kitiems žmonėms? O, wow, čia iš tikrųjų dėl tiek daug pozityvių priežasčių. Visų pirma, aišku, aš galiu šnekėti tik apie savo patirtį stovykloj, bet tai yra kažkas tokio įspūdingo, sakyčiau, vien dėl to, kad čia susitinkti su bendraminčiais, kurie irgi nori kažko daugiau. Galbūt nebūtinai susiję jūsų tikslai, bet siekiamybės jos yra panašios ir mes visko norim kažkiek daugiau ir yra tų gyvenimiškų patirčių, kur žmonės gali padėti. Jo labiau atitraukia nuo kasdieninės rutinos ir tiesiog turi visą laiką skirti savo apmąstymams, savo tikslams susikurti, pasitelkti naujai išmoktas pamokas, kažkas mokymus, kurias išmoksti. Čia yra nuostabi atmosfera, nepaisant to, kad pasakiškas oras. Tai tiesiog atrasti kažkiek bent jau dalelytę. Aš tikrai garantuoju turbūt, kad kiekvienas atras savo atsakymą, kurio galbūt ieško arba stengiasi surasti į kažkokį klausimą. Ir kaip ir sakiau, čia vienas iš pagrindinių, jeigu jau nėra narys asmuo, tai ir pailsėti, ir sužinoti, susipažinti, visi yra labai atviri, labai tokia kviečianti aura pasiklausti, patars, atsakys, tiesiog wow, nuostabiai. Labas vakaras visiems, su jumis Alliance tobulėjimo ekosistema ir aš, jos ambasadorius Astijus. Sveiki visi, šiandien pas mus yra santykių tema. Ir tema yra, kas svarbiau, santykiai, ar juos išlaikyti, ar yra mūsų asmeninė laimė. Tai apie tai ir pakalbėsime, prie mūsų neužilgo prisijungs ir saviugdos treneris Jevgenijus Černiš. Na, aš pažiūriu, kaip mums čia sekas. Ar viskas matos, viskas girdis. Tai matau, sveikinatės. Tai labas, Ona, Angelė, Vytautai, Eugenija, sveiki. Malonu, Viktorai, labas. Puiku. Tai kaip visada, draugai, prašau, pasidalinkit transliaciją, uždėkit emociją kažkokią, pakomentuokit, parašykit, kaip jums sekasi. Matau, sveikinatės toliau. Labas, Ramūnai, Vytautai, Ina, malonu. Malonu jūs matyti. Taigi, transliacijos pradžioje matėte ištrauką, kalbėjo Ana. Ana dalyvavo stovykloje Kipre, kuri vyko lapkričio mėnesį, na, o dabar yra organizuojama dar viena stovykla, ji vyks kovo 4-11 dienomis. Tai bus
stovykla Madeiroje, Portugalijoje priklausančiai saloj, Kanarų salyne, tai laukia labai įdomus laikas, geras oras, mokymai, žodžiu, bus linksma, smagu, aš pasidalinu nuorodą, jeigu jums įdomu, jeigu jūs norite susitikti su bendraminčiais, galbūt pasilgote tiesiog atostogų, norite turėti gerą laiką, kitokį laiką galbūt nei jūs visą laiką turite ir tuo pačiu susirasti draugų, įgauti naujų patirčių, kviečiam, užpildykit formą, mes su jumis susisieksime, parašysime jums, papasakosim viską, kaip kas vyksta. Žinau, kad jau yra užsiregistravę 8 žmonės, daugiau kaip 20 nevyks, tai liko 12 vietų. 12 vietų, į kurias dar galite spėti, tad nelaukit, viskas kiekvieną dieną brangsta, ir bilietai, viešbučiai, tai pirmieji visą laiką gauna geriausias sąlygas. Tai, labas Evgenijau. Labas Astijau, labas draugai. Vėl mes čia susirinkę ir ko mes norim. Žinai, kaip, ko mes norim, visko, kaip ten? Ko mes norim? Pokyčių. Kas nori keistis? Tila. Ko mes norim, nežinom, kada mes to norim dabar. Arba tai. Arba tai. Jo, arba tai. Tai variantas. Jo. Jo, tai taip. Tai šiandien santykių tema truputėlį pristačiau priminiau apie stovyklą, pasidalinau. Jau turime rezervuotas 8 vietas, tai liko 12. Tai smagu. Jo, naudokitės, kol tai galima. Kas ten žino, kas bus. Dabar kol kas spėsim tikrai, pasišildysim, fine. Jo, pavyzdžiui jums, kas važiuos, tai bus smagu. Gerai. Žinai, kaip yra man koks atėjo klausimas. Draugai, galite atsakyti man tokį klausimą? Nu, pas mus šiems santykius tematų, gal kažkui klausimų užduosi, arba jūs, ne. Santykiai plačia prasme, be abejo. Tai santykiai neparoja visur, bet man tai įdomu, ne. Žmonės neturi gerą santykį su savimi. Nu, dauguma žmonių, tiesiog dominuojantį dauguma žmonių, neturi gerą santykį su savimi. Ką tai reiškia? Nelabai supranta save, jaučiasi nelaimingi, neenergingi, ne, pasimetę ir taip toliau. Neturiu santykių gerų su artimais, vaikais, tėvais, ten antrą pusę, su kolegomis. Tai yra, nu, tai tikrai norėtų dauguma žmonių, kad būtų kitaip. Reiškia, jie neturi to. Ir man, sakykit man, draugai, o dėl ko jie nieko nedaro? Kodėl žmonės nedaro? Kodėl, jeigu alkani, eina kažką, ne? Jeigu nėra pinigų, eina ten dirbti, sakykime, nu vis tiek, ne? Jeigu, nežinau, šalta, jie apsirengia. Jeigu nori gerti, eina gerti. Kodėl jie nedaro nieko, kad nu, išsiaiškinti su santykiais, su savimi, su kitais. Kodėl? Tai gyvenimo pagrindas. Kaip pasiūrėjau, tu manai, kodėl? Aš galvoju, kad jie nieko nedaro, nes galbūt negalvoja, kad tai yra jų kalti. Tokie blogai ir tau, kas už to kalti. Susiklostė santykiai. Tai jau ką čia padaryti? Nu, tai nekaltie, kad aš noriu valgyti kasdieną ir ne kartą, ne? Aš norėčiau valgyti kartą per mėnesį. Aš man, nu, bet aš einu, darau tą. Ne mano kaltie, bet mangi bloga. Nu, gerai, jeigu ten jaunas žmogus. Arba dar kažkaip, ne, pripratęs taip gyventi. Nieko tokio, žmonės tokie, okay, bet eina metai, tu keiti darbus, keiti santykius, ne? Matai, kad kitus pavyzdžius, ne, kur geresni santykiai, blogesni santykiai, matai, kur kažkas kažką daro, vienas kažkoks protingesnis, ne, kitas gabesnis, kitam pasisekė, nu įvariai, ne, nu tą viską mato, bet kodėl nepriima sprendimo, kodėl nepaimo, sako, klausykit, davai ir aš įsiaiškiu, kaip mato, kai vairuo automobilį. Jis jį nesako, nu matai pasisekė, jis kažkaip eina aiškinęs, jis sako, aš irgi noriu vairuoti teisės ir su didingų profesijų, įgūdžių mokymėsi, mato, kaip kažkas kaitoja, eina išmoks, treniruojasi, slidinėja, dar kažką, ne, nu daugybė dalykų, kurie ten nei būti, nei ką, ne, jis kažkodėl tai pasirenka, o su santykiais va tokia problema, kodėl?
Nu, aš tokias išvaudas jaučiu su tokio suvokimo ateinu. Kada, jeigu turbūt kažką įsiaiškinsi, man dar. Žinai, nevalgės ilgai nebūsi, o santykiai, kad ir prastesni, nieko baisaus. Bet kodėl iškeičia gal pramogas kažkokias, nu tiesiog gal tai paprasčiau yra, nu santykiai sudėtinga, reikia santykiui reikia kelių žmonių, ne, ir nu gal su savimi ir vieno užtenka, bet vis tiek reikia nudirbti, reikia. Jo, bet mes matome, kad galime išmokti pilotuoti Boeingą. Niekas nebejos, kad negalim. Vairuoti traukinį ten dar, buriuoti, ne. Nu, tokių sudėtingesnių dalykų, ne. Ne tik dviratį mėnį. Mes matome, programuoti. Nu, niekas nepasakys iš tų žmonių, kad negalime išmokti programuoti. Gali kažkaip burbuliuoti. Nu, aš negabus, man ten skaičiai, bet iš esmės akivaizdu, kad galima viso to išmokti. Gal nenori tingi, bet niekas nebejos. Kas yra su santykiu? Gal irgi tingi. Žinai, ne visiem programuot, gal ir santykiai ne visiem. Ne, nu kas yra ne visiem? Santykių nori gerų visi, nori, bet nesugeba. Žinai, kaip yra, man atrodo. Jų neįmanoma sutvarkyti. Tiesiog jie netvarkomi. Jie nestatika. Tai yra neįmanoma nieko padaryti. Ir visi tie yra bandymai tokio, kad nu, išmok slidinėti, moku slidinėti ir viskas. Nu, noriu tobulėjo, noriu ne, bet nu, aš moku. Jau sakykime. Neapsimotų, nes slidinėjant neapsimesi, su žmonės tu gali nekesti jų savęs, bet tu gali atrodyti padarus, ten taip toliau, kol tave nenurauna kažkokia gyvenimiška situacija. Na, kol nenurauna tave, neparodo tikro. O gal negalima santykius sutvarkyti? Tiesiog nesutvarkomi jie. Nes aš ir Boeingas, nu tai aš ir Boeingas, man paklūsta. Aš ir automobilis man paklūsta. Slidės, snowboardas, kaitas, dviratis, pačiūžos, pianinas, kompiuteris, programavimas. Ir man paklūsta, o žmogus tai nepaklūsta. Ir galvo, tai yra toks dalykas, kad neįmanomų sutvarkyti. Įdomi, ne, išvada 22 vasario 9. Jo, o gal reikia, žinai, kasdien tvarkyti, neužtenka vieną kartą, nes nu mašiną išmokai vairuoti ir moki. O santykis keičia. Mašina nesikeičia, lėktuvas nesikeičia. Nu, logika, taip, o žmogus keičiasi. Taip, aš suprantu. Bet tai reiškia, tai vis tiek akivaizdu, kad jie nėra sutvarkomi, jie nėra išmokstami, jie niekada nebus geri. Jie bus geri kažkurį laiką, o po to vėl kažkam kažkas susinorėjo, kažkas auga, kažkas neauga, kažkam nusibodo, kažkam, ne, ir vėl situacijos. Nu, netiduosi kitą žmogų remontą kaip automobilį, ne? Mano žmona kažko pagedo. Padarykit ją normalią, atidavė remontą, gražino, o, kaip gerai. Ne, aš vis tiek galvoju, kad nu, tasgi žmogus, kur pagedo, tai jisgi negalvoja, kad jis pagedo. Jis galvoja, kad nu, kitas... Mašina gal negalvoja, bet nu... Kitas pagedo, ne. Ašgi tai fainas. Nu, jo, galim pažiūrėti. Čia kaip pavyzdys, bet pagesta ir aš pagestu kitu atveju, ne, nu, su gendu ir kaip čia, jo. Ir kitas mano, bet kodėl? Nu, tai kad mes keičiamės, tai yra nemanoma sutvarkyti. Tai yra nėra stabilių santykių, nėra kažkokių pastabių, nes nu, mes keičiamės ir taip toliau. Nu, va taip vyksta, va, mes tokie, va toks organizmas, nežinau. Suprantat, nes nu, taip svarbu suvokti. Bet aišku, tai nuliūdina, nes tipo, tai kaip dabar? Tai santykiai darbas, nu darbas, nu kas, ne darbas, santykiai yra santykiai, darbas yra darbas. Bet įdomiai, ne, va taip, nes nu, kiek bando visi tai ten sukurti, nuo psichologijos, nėra fiziologijos, ir ten specialistai, ir ko tik nėra, ne, ir vis nekaip. Apie automobilius viskas aišku, kompiuteris, nu tobulėja, okei, okay, bet nu, a vat apie žmogų. Įdomiai, draugai, parašykite komentaruose, ką jūs manote apie tai, pat giliau. Suprantat, aš, pavyzdžiui, kaip šiandien iš naujo pamačiau tą situaciją. Situacija santykių, jo, tai su savimi, tarp kitko, gerai poroje, okei, bet kartais ir su savimi. Nu, vat šiandien nori to, o po 3 metų kito. Ir pyksti ant savęs ir galvo, kodėl aš nelaimingas tam pačiam darbe, mangi buvo gerai, kodėl aš nelaimingas su to žmogumi, mangi buvo gerai, kodėl aš nelaimingas ten, kur gyvenu, tai kas man atsitiko, aš išprotėjau. Pataisykit mane, ne? Eina pas psichologą ir sako, ne, viskas yra gerai, čia padirbti. Arba eina pas kokį ten gūrų, ten medituok, atleis, priimk, mylėk, džiaugis šią akimirką. Nu, negali. Nu, vat kaip viskas, pasikeičiu. Suprantat, kaip įdomu?
Dainam iki to, kad tai tada įvardinam, ką, traumom visokiam, kad, o, tu pasikeitė, sako, į blogą pusę, nu, ne tokį, kaip aš norėjau, kad tu būčiau. Vis duokit. Ir jeigu priimti tokį dalyką, kad mes nuolatos keičiamės, ne taip, kaip jūs įsivaizduojate, kažkaip samoningėjom, nu, vėlgi, ne, tas pokytis toks, į kokį aš noriu keisti, o tada aš keičiu, a, o, tai gal pasikeisi ne tokį, kokį nori. Ir kitas gali keisius, gali progresuoti vaikščioti mokymus, jo, kur nors, jeigu pasikeisi tokį, kuris man geresnis. O jeigu tu irgi neįmanomai, ką pakeis mokymai, nu, žinios, įvykiai, situacijos, laikas. Jeigu tai yra nevaldoma. Nu, trendas yra, aišku, aš nepavirsiu į triušį, ne, ar ten kažką, bet turiu minį, kad panašus, bet vat, toj plotmėje mes plaukėjom kažkokio savo tam. Tas trendas, vektorius, ne? Bet tai, jeigu tai yra, ir tai, ką mes norim sutvarkyti, nėra sutvarkoma. O kaip Nasim Talebo knyga, ne, antitrapumas arba juodoji gulbė. Labai rekomenduoju paskaityti. Kad chaosas yra. Ir vat, kai supranti, kad yra chaosas, tu tada jame gali išmokti gyventi. Jeigu tu supranti, kad žmogus yra nevaldomas, neaišku, ką jis pasikeis, neaišku, ką jis jame sulūž, savyje, aš kalbu apie veidrodį, neaišku, ką aš norėsiu po 2 metų. O jeigu aš save varžysiu, a? Jeigu aš save varžysiu, tai yra gerai likti tokiu, kokiu aš buvau, o atsisakyti to, ką aš užsinorėjau naujo. Hmm? Kaip? Ir čia kaip įdomu, ne tokias temas su stovykloj. O, kaip ten gerai, kur nors per jūrą sėdi, restorane, bare, va, tas jau ten buvo Kipre, tau patiktų. Tikiuosi šį kartą nejuokausi taip. Tai šitą. Tai... Jau valstybė leido nebesirgti, gal nesirgsim, nežinau. Šį kartą. Na, taigi čia viskas jau lengva, viskas ok. Lengva. Įsivaizduokit, kaip įdomu tą suprasti. Suprasti. Yra tik vienas kažkoks žingsnis į supratimą, žmogaus gilesnis, kad galbūt jis yra toks, o ne kaip mes norėtume būtų galima sutvarkyti, va čia tai bus, čia mes toj, čia horoskopas, numerologija, va, viskas. Parodykit man. Niekas neveikia. Tik aš viską žinau. Viską bandęs, viską studijavęs, visus mokytus guru. Pažįstu daug ką tai praktikuoju. Kaip įdomu, ne, tai išsiaiškinti. Nu, o kad ten kažką rodi klausimą, ar kažkas ten buvo? Taip, tai tavo klausimą, kodėl žmonės netvarko santykių, gavom tokius atsakymus, nežino kaip. Taip, nu jo, bet čia, aš suprantama, nežinau kaip Dovilė buvo, jo, o žinai kaip Dovilė? Ir tai, davai, duok metodiką, a jeigu neveiks. Na, kaip pasakyti, nežino, kaip atsėti yra kažkoks žinojimas, kaip. Tai kodėl tada to žinojimu nepasidalinti, tada bus visi laimingi ir iki grabo lentos. Nu, aš jau senai supratau, kad tai neįmanoma. Aš jau senai supratau ir net mokymus sukūriu, kad, nu, vat, kas apjungia žmonės, ir jeigu šitos sąjungas per tos veiksmus, per tu, ai, pas musgi šiandien, ne, Valentino dienos proga yra kažkas, nuolaida, ne? Nu, bus kažkas, bus. Senai jau darėm. Kaip visada, sakiau, dar palaikysiu, bet taip, turėsim surprizą. Tiesiog nuolaidą santykių kursui. Ir aš norėjau padaryti tokį dalyką. Aš paskui gal įjungsiu temas, mes turim santykių kursą. Ir žmonės tegul parašo, praleisim tai tas temas, ar ne, gal tu papasakosit. Gerai. O tu kalbėsi. Gerai, sugalvosim. Jo, labai gerai. Jo, ir tiesiog paprašysim žmonių išrinkti, kokią temą jiems būtų aktualu. Jo, ir galėsiu papasakoti, taip, kokią nors temą išrinkti. Tada gal sekančių live'ų padarytume. Taip. Pažiūrėsim, nes aš turiu lygiai va dar ten 30-40 minučių lygiai. Gerai. Palauk, kokia mano čia buvo mintis. Taip, apie... Gerai. Davai, nu tai daug, pažiūrėsim, ką va čia Aistė rašo, kad jie negalvoja, kad gali pakeisti kažką. Ne, nu aišku, kad yra ir taip. Aš manau, jūs teisus, jūs duodate gyvenimiškų
minčių, aš irgi toks pat buvau, aš negalvoju iš įsiekio, kada santykį, ką, nu, nepasisekė su boba. Žinot, arba ten, ne, dėdas, variednas, reikia pakeisti, blogas. Nu, čia aišku, mes tą praeinam. Bet, suprantat, visgi tie visi bandymai suprasti, tai visgi vis tiek tai užfiksuoti žmonės tam tikroje pozicijoje, santykių pozicijoje. O jeigu jos negali užfiksuoti, žmonės ten, nežinau, nu, štai vadinu, traumuojas, keičiasi, ne, keičiasi, transformuojas, ir jop, ir jis pasikeitė, ir viskas, ir jam nebeįdomu. Ir nepraėjo meilė ir taip toliau, o jis pasikeitė, ir po to, kadangi viens kitam netinka, nu, tada konfliktai, nesutarimai, lalala, ir tipo, ale, meilė baigėsi, mums neįdomu, mes neturim nieko bendro. Kaip žmogui išliks stabiliu? Aišku, kad žmogus stabilus tam darbe, taip pačioje vietovė, tai yra, aišku, jis ten neturės 5 skirybų, jeigu jis tą patį daro, 30 metų iš eilės, aišku, kad neturės. Bet taip pas jį kažkas atsitiks, o dažnai atsitinka, gyvenimas blaško, hopa, ir jis pasikeitė kitą žmogų. Dabar ar kitas žmogus sugebės jį priimti kitokį, ar patiks tas kitas žmogus pasikeitė su kitais norais, su kitom svajonėm, su kitokius šis būsina, sakys, kitas žmogus gi nebūtinai sugebės taip pasikeisti, kad su juo susiderė, suchronizuotis. Atitinkimai viskas, tai kažkoks svetimas žmogus gyvena. Ir aš nekalbu apie tai, sako, kad ten kažkaip utopiškai meilė pasibaigė, neištikimas, kažką ten žmogus. Nu, einu toliau, ką parašė, pažiūrėm. Taip, Ilona mano, jo tiesiog nėra sąmoningumo pas žmonės. Už tai ir netvarko santykį. Dovilė papildė, jog santykį su savimi ir su kitais duoti tam, kad per juos dirbti ir pamokas gautumėm. Kuo daugiau reikia dirbti santykiuose, tuo labiau tobulėjai. Kas kaip moka, tas taip tvarkasi. Nu, tai žinai, nepaneiksi, nesutiksi. Nesutiksi, ne, taip, nu taip. Bet manau, Dovilė visi kiti sutiktų, kad nu, kas yra darbo santykius. Ar yra kokia čia yra profesija santykiuose dirbti? Kurie gaut, kad tu galėtum tuose santykiuose išbūti laimingas visą gyvenimą. Ką reiškia dirbti? Prisitaikyti, kentėti, taip toliau, ką, transformacijos kito žmogaus, arba pačiam transformuotis, bet būtų to pačiu daryta patį. Suprantant, čia biškai giliau. Taip, nu, aišku, kad santykiai tai yra žmogus unikalus kitas, jūs unikalus, jūs įkeičiate su taip, reikia priimti, sugebėti keisti, suprasti žmogų. Viskas ok. Bet jeigu dar giliau žiūrėti, ką su to daryti, ar yra to profesija, kur jie įgyti, ta profesija, kad galėtum dirbti santykiuose. Kaip įgyti? Aišku, čia priklauso nuo požiūrio, kas yra santykiai. Jeigu santykiai tai yra kažkokia tai iliuzija ar statika, ar kažkoks trafaretas, ne, kažkoks modelis, kad turi būti, ir žmogus žingsnį iš to modelio, viskas, tu mane tinki. Aišku, tai bus sunku būti išbūti tokiuose santykiuose. Toliau. Good. Toliau Vilma sako, jog santykiuose, jeigu yra nesutarimai, abi pusės yra neteisės. Aš taip pat manau, be abejo. Nes tam santykiai yra, kad dvi pusės, taigi nėra santykis. Tu aš vienas tada, ne? O čia, nu, aišku, kad vienas. Taip, abu. Taip, daugiau atsakymų Evgenijų nematau. Tai gal pasidėlėjau. Įdomus toks savo suvokimas, ne, kad susigyventi su to, kam tu negali padaryti įtakos. Ir aš nekalbu apie įtaką, kad kažką keisti. Tiesiog, tai yra pasimė, kad tu negali, nėra metodikos, kad išlikti jums. Ir, pavyzdžiui, jūs negalėt garantuoti, kad jūs vat, išliksit savimi ir mylėsit, gerbsit tą žmogų ir nejausit jam jokių ten nieko. Jūs negalit. Jūs negalit to garantuoti. Jūs galite dirbti su savimi. Iš visų jėgų darbas su savimi santykis, iš visų jėgų likti tokių, koks buvo anksčiau, kai susipažino. Bet mane pakeitė, nu, žmogų santykiuose, jo, pakeitė darbas, situacijos, problemos, iššūkiai, džiaugsmai, vaikai, ten dar kažkas, tai pakeitė į kitą žmogų. Ir tampi kažkodėl nelaimingas ten, kur buvo laimingas. Nepatinka ten, kas patiko. Tai kad tu pasikeiti. Ir kaip dabar padirbti su savimi? Tai tik tais grįžti save kažkokį tai ir, nu ką, apsimest, kaip save atgal transformuoti? Ar tai įmanoma? Įdomiai. Aišku, čia darbas su savimi. Ir jeigu dar kitas žmogus taip pat, o jis garantuotai irgi keičiasi, tai jis gi nesėdi vietoj, ne, nu, kažkas greičiau keičiasi, kažkas mažiau, nu, akivaizdu.
ir dar jį. Ir galvasi, kad du skirtingi žmonės, taiga, ten po 5, 3, 10 metų, du skirtingi žmonės gyvena, kurie neturi nieko bendros taiga. Nors sukūrė galbūt tą dabartį, tą ateitį, kūrė ir taip toliau. Ir ką tu su to daryti? Įdomi. Taip, bet visgi kažką galima padaryti. Yra jų žmonių, kurie turi gerus tos santykius. Ne, tai taip, ne, tai įmanoma, bet tai čia turėti norą, aš kodėl pradėjau, kodėl žmonės nesigilina, ne, nes statistika yra gazdinanti, ne. Ir todėl, aišku, yra sistema, tai jinai sukurta santykio BC. Aš ne prie to vedžiau, bet gerai, kad prisiminiau, kad yra pas mus Valentino diena. Tai aš ieškojau tos bazės. Bazės tai yra, nu, kaip atsirinkti santykius, ne, kas yra tas antras žmogus, kas apjungia žmonės, kaip, kokie ten, nu, iš tikrųjų suprasti, kas yra žmogus santykius. Bet čia bazė. Ir tarp kitko, visą tai, jeigu jūs praeisite, jūs pradėsite matyti aiškiau, reiškia, atitinkamai jūs, nu, mokėsite, nu, gerai prasme, ir takote žmogų teisingą, kad jis būtų laimingas, ir patys galėsite keistis, ir tuo pačiu jums lengviau bus atsirinkti, jeigu jūs ieškote, nu, naujų santykių arba neturite santykių. Nes mesgi papuolam į pinkles su savo iliuzijom, su savo tokiu nesamoningumu, išsirinkam, pasungalom, ką čia išsirinkom, kaip čia mūsų gyvenimas suvedė. Tai tam reikia mokintis. Nu, čia kaip ir darbo, kaip ir viską kitą. Nu, kam turi talentus, kokie jūs esate. Nu, taip reikia save ir panaudoti maksimaliai. Tai va, Astijau, parodyk tiemas. Taip, tai ir pašnekėjom apie tą kursą, tai noriu paskelbti tiesiog akciją visiems Valentino dienos progą artėjančią. Norim padovanoti net 30% nuolaidą šitam kursui. Kurso nuorodą įdedu čiate. Noriu pasidalinti dabar ekranu ir visų dėmesio, Jevgenijus truputėlį apie kursą patį gal pasakys keletą žodžių, bet paskui aš eisiu per temas ir noriu tiesiog, kad draugai perskaitytume tas temas ir pakomentuotumėt, kuri jums būtų aktuali ir kurią temą norėtumėt gauti informacijos arba kad Jevgenijus išplėstų, daugiau papasakotų. Jo, nu, pavyzdžiui, žiūrėkite, draugai, tiesiog rašykite, kuri jums tema svarbi. Aš paskui pasakysiu kokiu nors skaičiu ir Astijus paskaičios ir vat, ta tema bus vat, atsitinė tvarka, kad būtų sąžiningai ir aš apie tą temą papasakosiu dabar vat, per kokią 25 minutės. Išplėsiu. O jūs pamatysite, kiek ten yra įdirbio įdėta, kiek ten darbo įdėta. Ir aš jūs taip skrolins ir jūs pasakysite, kuri tema, ar kaip ten. Trečia pamoka, antra tema. Nu, suprantam. Nu, įdomu, visą sugalvojom, ne, įdomu. Kodėl ne. Nes be abejo, mūsų, aš kol papasakosiu, mūsų, kas vat yra ta tokia mokymo apie santykius. Jūs įsivaizduojate, nėra kažkokia ką, manipuliacija, tai būna moterim, santykiai apie vyrus, ką. Ką ten nori padaryti? Jūs galvojate, kad tose mokymuose mokina, kaip padaryti vyrą laimingų? Ne. Tenka moterį gauti, kai jinai nori. Ir vyriški kokie nors ten kursai, mačio, ar ten kokie ten būna. Jo, kad ką galvojate? Moterį padaryti laimingą? Ne, kad ją padaryti. Ir tai yra labai šlikštų. Suprantat? Todėl čia mokymai yra iš dviejų pusių. Ta pačia tema ir požiūrį. Jo, papasakoja ir moteris, ir vyras. Todėl, kad du skirtingi požiūriai, ten labai daug buvo mane nustebinusių dalykų. Labai buvo daug nustebinusių dalykų. Ir aišku, supratau, kad kiek svarbu tai turėti ir tą suprasti apie santykius. Tiesiog tai išlaisvė. Tai va, tai tu, jo, tai čia, man greičiau, žinau, skrolim čia, viską galės pažiūrėti. Nes aš nelabai turiu laiko, žinau, tik tai iki 9. Gali padidinti, o, super. Tai va, žiūrėkite, aha. Dar gali iškūti. Va, draugai, dabar aš, nu, Astijus kolvat, o, liuks. Žiūrėkite, draugai, dabar Astijus scrollins, kiek yra pamokų? 14? 16. Jo, 16 pamokų, atsivaizduokite, kiek, tai yra 16-32 valandos, ne? Tai, žiūrėkite, tiesiog jis scrollins, o jūs rašote 3 ir, pavyzdžiui, 2 arba 3, reiškia, trečia pamoka ir koks pirma, antra, trečia tema. Ir tada aš ją atsakysiu. Nu, tai jo, pavadinimo temos gali būti ir pavadinimas, kad suprastume tiesiog. Nu, jo, parašykit pavadinimą tiesiog. Ir vis, tik aišku, nu, už Iloną, tai aš nekalbėsiu. Jūs turi žiūrėti, kur mano temos. Ir rašykite, aš paskui kažkokį tai skaičiu.
atrims ir viskas. Jo, tai po 3 sekundės. Gerai, jo, rašykite, kurį pamoką ir kokią temą ir aš tada už 3 minučių ateisiu. Taip, tai jūs matote temas iš kurso santykiai ABC, viskas apie santykius. Kurso trukmė yra ne 2 mėnesiai. Tikrai daugybė, gausybė medžiagos. Ir labai įdomus tas dalykas, mes dažnai girdime genijų kalbant. O šį kursą jis veda su savo žmona. Tai ypatingai įdomus kursas, todėl kad ten pasireiškia visai kitokios nuomonės, jie visą laiką sutarė ir labai įdomu būna, kaip nagrinėja santykius, kaip bendrauja, kaip sprendžia įvairias situacijas. Na, o dabar mes jūsų prašome išsirinkti temą, čia matot gausybę temų aptarinėjimą ir išrinkite vieną, kuri jums yra aktuali, jie išplėsti ir Jevgenijus plačiau papasakos. Ir kaip matot, yra apie temą ir pinigai, tai mes, juk santykis yra ne tik tarp vyro ir moters, bet santykis ir su savimi, santykis su daiktais, santykis su mūsų pačia aplinka, santykis su pinigais. Ir galiausiai paskutinė pamoka – santykis su pasauliu. Taip, tai matėt visas temas. Gal yra kažkokia tema favoritė. Parašykit, kas jums įdomu, kas labiausiai surezonavo, ko norėtųsi. Ir tą temą išplėsim. Gerai, žiūriu į komentarus. Aha, trečia tema. Taip, vaikų, 7 vaikų ugdymas. Aistė rašo, visas temas norėjau sužinoti, kurias Ilona rašo. Ja, Aistė, žinokit, santykių kurse yra atskiros pamokos, kurias veda į Iloną viena ir atskirai kažkokių įrašų tikriausiai nebus, viskas yra kurse. Tai jeigu jūs domina tą temą, tai tiesiog įsigykite kursą ir pamatysite, nes kažkokių vaigų atskirai ir kažko nėra. Gerai, tai vaikų ūkdymas, matau, šeima, 100% vyras, 100% moteris. Gerai, aš pasižiūrėsiu trečioj, kas buvo kokios temos. Dvasingumas ir materialumas buvo trečia tema. Ir jau labai įdomu. Ilona, 16, tai būtų aš ir pasaulis. Trečia tema. Būti dvasingo ar materialisto. Gerai, puiku. Dar? Kas dar? Gal praeiti dar, kol Jevgenijus prisijungs, galiu greitai dar pravažiuoti. Gal atsiras dar kažkokių minčių, nematom vienos temos kaip favoritės, kažkokios būtų smagu. Būtų smagu išrinkti vieną kaip favoritę.
Gerai. Taip, bandau dalintis vėl. Grįžkim prie temų. Taigi dar kartą greitai pravažiuoju, pasižiūrėti draugai, pakomentuokit trečias, geriausiai būtų su pavadinimu, nes yra potėmių nemažai, tai tiesiog rašom. Trečio trečias, ketvirto pirmas ar antras ir taip toliau. Tai Ilonos dalį galim praleisti, apie ją nepakalbėsime, čia jau šitą rasite jos kalba tik tai kurse pačiam. Taip, diagnozė moteris irgi, diagnozė vyras. Apie vaikus, septinta tema viskas. Vyras ir moteris kartu. Čia Ilona vėl. Šeima, kas tai? Aš ir mano veikla darbas. Aš ir mano kūnas. Na, matau, skiepai, naudojama, mytyba, nu žodžiu, linksma. Aš ir vietovė, kur gyvenu. Aš ir pinigai. Moteriška moteris. Ir aš ir pasaulis. Net nežinau, kiek čia temų, 16 pamokų, temas kada nors reikia suskaičiuoti, turbūt labai daug. Taip, labai pasiskirsti Evgenijau atsakymai. Nu tai renkam atsitinių tvarką ir pažiūrėsime, ką aš kuris vadovau. Trečia tema vyrauja, tai trys žmonės paprašė trečią temą, o Vytautas netgi sukonkretino, kad domina trečios pamokos, tai pamoka yra iš dvasingumas ir materialumas. Ir trečia potėmė yra būti dvasingo ar materialistu. Nu tai daryk tą temą, kad matyčiau, žinai, kame gal ten prieš tai kažką dar kalbu, tai biškį plačiau galvo pasakyti. Nu čia važiuok stovyklą mus apie tai. Nes dar aš tiek metų nedariau apie dvasingumą, ne apie tą, kaip ezoterikai įtakoja mūsų gyvenimą, kaip dvasingumas įtakoja mūsų gyvenimą. Aš tiek metų nedariau, tai dabar kovo 4, 11, pirmin, panardysim, kas labai įdomu. Kas mane pažįsta daugiau tokį kaip veiklų žmogų, tai bus, tai aišku, nustebę. Kas senai pažįsta, tai žino. Taip, trečia, kažkaip sakė, ne? Taip. Supratau. Okei, oi, kad čia platų. Susivizduokit dabar, kaip aš galiu atsakyti. Bet dvasingų, kas ten, Vytautas? Vytautai, būk dvasingų. Aš kaip turiu gylį įvesti, paaiškinti, ne, kad plusai, minusai, tokie ten. Evgenijau, galim dabar, arba galim padaryti atskirą live temą, jeigu nori įsiplėsti šitą temą. Nu, reikia žiūrėti, aišku, kontekstą. Reikia žinoti kontekstą, suprantat, nes kame, jūs norite, tarkim, kame, kaip, o dabar taip, kas yra dvasingumas, atrumas, nu, tai dvasingas, taip, o toks, va, tam nieko nereikia, neturi tikslų savo, nieko įsigyvenimų, geras, pozityvus, kodėl, todėl, kad nieko nerizikuoja, nieko neinvestuoja, dirba minimaliai, turi minimaliai ir gerai, arba, nu, turtingas žmogus, kuris, nežinau, nu, kažkokiu būdu paliko palikimą ir jis irgi gali būti dvasingas. Ai, pasikeletą ten nekilnomas turtas, nuoma ir jisai, o, dvasingas, keliauja. Nu, žinot, čia pasirinkimas, kaip tu gali gyventi, gali pasirinkti pats, gali susiklosti.
Toliau geriausia būtų kažkokį tai kontekstą. Gal kažkaip Vytautas patikslino ar kažką, kas nori sužinoti. Nes čia nu, labai plaku. Nes tas būti dvasingu ir materialistu, tai kaip aš galiu sakyti, kokiu nori. Tad jūs paklausit, a, tai kaip, tada pas jūs klausimas turi iškilt, a. Vienas sakys, aš noriu būti dvasingu, kaip būti. Kitas sakys, aš noriu materialistų, man reikia visko. O kitas sakys, o kaip man balansuoti, ne, jau trys temos. Nu, potėmės, ne, temos, o, vėl. Ne, ir, va, ir aš turiu apie visas pasakyti. Kad dvasingas, nu, tai dvasingas tai yra koks. Tai ne tas įvaizdis, ne, kad ten, nežinau, nuskutės galo, vaikštai, kažko nieko nereikia, visus dėkoji. Ir te atsikeli ten saulėje, ten siunti meilę, ten priimi kažką ir taip toliau. Tai yra, nu, tai galima įgarsinti kaip gyvenimo būdą. Kaip gyvenimo būdą. Materialistas irgi gyvenimo būdas. Nu, kuris gali, nu, net būdimas nedvasingų materialistų, ne nedvasingų. Tai yra nesiskatyti su žmonėmis, nesiskatyti su savimi. Jo, siekti tieslų, vardan, visko. Idealu būti kokiu? Aišku, subalansuotu. Ir pasakysite, ar yra technika? Ne, reikia tik visada, visada žinoti, kad tarp materialumo ir dvasingumo yra balansas. Kaip nustatyti, ar yra balansas? Duosiu metodiką. Metodika tokia. Jeigu jūs daug dirbat, daug stengiatės, bet nieko nesigauna, jaučiatės nelaimingi, reiškia, pas jūs trūksta dvasingumo. Jums reikia užsiimti savimi, savo vidumi. Dėl ko jūs gyvenat, kodėl jūs darot, ką darot, jo ir taip toliau. Nebėg nuo materialumo. Taip, jeigu pabėgai, nu, tai materialumo nėra, sakyme, ne, tu iššūkių, išbandymų, darbo, atsakomybė, pareigų, ten ir taip toliau. Nu ir kaip ir, bet tai čia ne išeitis. Kaip supras, kad jūs nematerialus? Nu, akivaizdu. Jūs geras žmogus, jūs doras žmogus, taip toliau, o valgo duoną su vandeniu. Reiškia, ir nemokat, pavyzdžiui, jūs dirbti, neužsiimat materialiu. Tai yra balansas, jis paprastas ir primityvus. Ir reikia jūs, ko jums trūksta gyvenime. Reiškia, to trūksta šitoje sferoje. Bet žmonės kartais nenori eiti tą materialų gyvenimą, tarkim, nu, išmok dirbti, išmok atsakomybę ir taip toliau. Jie lieka, sakym, dvasingi, geri žmonės. Fine. Gali perdėti per žaizdos. Nu, tai gerai, jeigu tinka, bet jeigu netinka, reikia net mesti tą dvasingumą ir tapti nu, žiauresniu, sakykime, kad išmokti materialumą, kad išmokti čia šiame pasaulyje gyventi. Jeigu pas jūs viskas gerai gyvenime, bet nėra džiaugsmo, laimės, ne, kaip ir sakiau prieš tai, kad jūs nes labai suprantat, kame čia ta prasmė ir bijot ateities, nors atrodo kaip ir sotus, kaip ir okei. Okay. Reiškia, reikia užsiimti savo vidumį. Visus trūkumas dvasingumą. Viskas. Ir tik tai taip aš irgi matoju. Jeigu aš tai nežinau, jaučiuosi laimingas taip toliau, bet materialiai man sudėtinga, aš nepradedu ten eiti daugiau dar medituoti, kad pas mane kažkas atsirastų. Čia labai mėgstu tą daryti. Va, ten siūsime čia toj meilį visatą, mums gražins, ten reikia užsiimti materialumą. Paprastais, ramiais, nu, ramiais, rimtais dalykais. Jeigu aš lakstau ir pas mane viskas gerai su pinigais, ten nežinau, viskas sekasi, viskas eina čia. Bet aš kažkur tai taip nesijaučiu, kad aš gyvenu, neturiu laiko savo. Aš čia kalbu apie save. Neturiu laiko savo, ten visko nespėju, gyvenimas lekia ir dar prabėgo, dar metai prabėgo. Pas mane problema su dvasingumu, su prasme, su džiaugsmu. Ir bus problemų. Bus problemų. Tiesiog, va toks paprastas, bet sakau, čia... Nu, pasakiau taip trumpai, kad jūs galite taikyti. Tengi vis tiek balansų būdai, tad, nu, ten plačiau viskas, ten mokymai. Čia ne šiaip savo, čia kurta daryta, nu, ten labai daug darbo. Draugai, čiupkit kursą, nu, tokio nerasite. Iš adekvataus žmogaus, aš manau, kad aš pakankamai adekvatus ir materialus. Ir dar ten yra balansas, yra moteris, kuri irgi į tėmas atsako, jo, kas ją yra tai. Tai va, todėl tik pirmiai naudokite, čiupkit, rašykite noriu, jūs pasuks, susitars, padarys nuolaidą ten, suderins, papasakos, paaiškins. Įdėk tą failą gal į čatą tas, tiemu visu. Neišeina, jo, supratau.
Ne. Užsiregistruokite, palikit kontaktus, atsiųsime tiemas, telefoną parašykite, paskambins. Šiupkite. Yra, nueikit, nueikit į nuorodą, rasite ten. Ar tiesiog geriausiai parašykit. Noriu, ir noriu priminti tuo pačiu apie stovyklą, kaip tu, kaip tu pradėjai pasakoti apie tą dvasinę pusę. Taip, turime stovyklą, gal kažkas įsijungė vėliau. Tai kovo 4-11 dienomis skrendame į Madeirą, būsime 7 naktis tenai, gyvensime, nežinau, medituosime, mokysimės, sėsimės, tūsinsim. Jo, grįšit pasikeitę, grįšit užsimotyvavę iš tikrųjų, niekas nemotyvos, bet būsit energijos pilni, bus prizų, bus dovanų. Didelių brangių dovanų, tų pačių mokymų, mes visada stengiamės, kad jūs laimėtumėt, ne, tai gali kažkam ir stovyklą atsipirkti, padarom daug, nu, kad būtų tikrai ką prisiminti, tikrai, kad būtų pokyčių, plus, sakau, su autorium, kartu su manimi, tai visgi vis tiek individualiai, kartu ir pusryčiai, ir, ir kažkur tai pasivaikščiojo, smagu praleist laiką, tokių pačių žmonių man visada labai veža stovyklos. Tai mes čia to laukim, kada pasibaigs šitą dalyką, po to galvojom, kas, kas šio keičiasi, nu, pasidarai testą, nu, ir ką. Tai ir skrendi, nu, kokia problema čia. Tiesioginis reisas, viskas apgalvota, čiupkit, nes jo, ten kainos, mes tai kainų nebranginam, nu, agentūra, tai, tai lėktuvo pakils, tai viešbučio, tiesiog ko greičiau pirkit, nu, kad nereikėtų paskui permokti. Tai va, bet nu, va, užpildykit formą, pasūks, pasiskaimės, kas norit, iš ką įsigykit, palikit avansą ir viskas. Taip, tai mačiau ne vieną komentarą, buvo anksčiau ką, klausimų ten, ką Evgenijus valgo ir kaip gyvena, tai yra labai gera proga. Nu, pabūsit savaitę, pamatysit. Taip, ja. Valgo kaip ir visi. O gal meilė gyvas, mes nu, nežinom. Būtų gerai, būtų gerai. Ne tas lygis dar. Nu, ne tas lygis. Taip, ne, viskas, jo, viskas kaip pas visus, tai ir iš tikrųjų yra ir motivacija tikra, kad iš tikrųjų neskiriusi nuo kažkokių žmonių, nuo jūsų, ne, tiesiog aš turiu žinių, tai va tas yra mane visada motyvavo, kad galite visi jūsų žinoti, išmokti ir pasiekti savo tikslų ir svajonių, taigi kaip nustabu, kad niekas nėra kažkoks tam negabus, netalėtingas, tiesiog jums reikia praktikuotis, jums reikia keisti mąstymą. Ir jūs irgi taip pat, jeigu jums kažką, aš autoritetas, ne, ten ar energija savo, ar kažko dar, aš neginau toks. Gyvenimą suformavo ir, aišku, visi rezultatai tokie didesni ir jie tik prasideda, tai per paskutinius 10 metų. Ar neverta investuoti į save ten? Plius dėka žinių, aš taip pat mokinausi tas tavo ir nu, su savimi, aš neturėjau tokio vieno mokyto, turiu mokyto įvairių, bet reikia po lašelį viską imti ir kompiliuoti kažkokią tai vieną formą. Jums šiek tiek pasisekė, aš gyvietinis lietuvis, čia gimęs, nu, savas, tai mano mokytojai tai ne lietuviai. Tai viską reikia perdaryti, sakykime, ne, permastyti, pritaikyti. Tai galimybės yra dabar puikios. Online mokymai, patogių laikų, įsigykit, va, Valentino dienos progą, savo padavanokit, padavanokit artimam, kartu pažiūrėkit. O čia tai suprantu dovaną. O ne tortas su šampanu, ar to ką nors. Vakarienė, nu tai vakarienė galima šiaip Valentino daryti, ne tada, kada tai kalendoriai. Gerai, tai Dovilė rašo, kad įdomios temos, norėčiau nuolaidos kursui, Dovilė, mes jau parašysime, visi tie, kas taipogi nori, kam įdomu, parašykit komentarę, noriu, susisieksim, papasakosim, atsiūsim, rodysim Valentino dieną, kaip ir Evgenijus sako, puiki dovana, už tai taip ir sugalvojom. Nepalauk, tiesiog imkit ir darykite. Testiu, mane paleiskite, ačiū draugui už klausimą, tikiuosi užvedžiau kažkokių pamąstymų, bet be abejo reikia visą paketą žinių, kad susidaryt, pakeisti savo mąstymą apie santykius, kad iš tikrųjų sugebėt daugiau suprasti apie juos, pirmiausia apie save, po to apie artimų žmonės, nu ir tolimų žmonės apie kokie yra. Tai viskas jūsų rankose, dėka žinių. Ačiū Astiau, ačiū visiems, gero vakaro. Pasimėjau. Ačiū Evgenijau, ačiū, kad atėjai, kad davės įžvalgų, kaip visada gera motivacija, noras eiti toliau. Visi, kas nori, santykių kurso, kam patiko,
kam įdomios temos, kam įdomus Evgenijos mąstymas, ten jisai veda dviesi su žmona, tai parašykit, noriu arba tiesiog nuorodą įsigykit kursą ir mėgaukitės geresnės kokybės santykiais. Na, o tie, kas nori dar daugiau, skrendam į stovyklą kovo 4-11 dienomis, 7 naktys Madeiroje, saloj turi priklauso Portugalijai, tai nuostabi gamta laukia, mokymai, bendraminčiai ir kitos pramogos. Tai pasimatom mokymuose, pasimatom kurse, jeigu kas kam neaišku, rašykit noriu, susisieksim, viską papasakosim. Ačiū Jums labai, gražaus visiems vakaro ir iki pasimatymo kitose transliacijose. Tiek.